Hello girls and guys, my name is Darko and you must subscribe this channel. Thank you. Papusyčiavom kiaušinienę. Rytas gražus, jau kalnuose kur kas vėsiau viskas. Tai smagu. Maloni temperatūra, rytis irgi biškai atsigavo. Ryčių kur kas geriau negu buvo, kai buvo Renaldui. Dabar pakankamai gyvas. Trauksim, ką mums reikia šiandien pasidaryti. Pasibandyti prasivalyti sistemą tarp benzobako ir kuro pompos. Kažkur yra kliūtis, nežinau, prapūsti. Tai važiuosim į artimiausią miestelį, gal kokį servisiuką, kad mums sistemą prapūstų. Ir mums reikia dar gauti kuro pompą, nes elektrinė kom dabar jau vėl užlenkta, tai dabar atsinosios, kaip važiuoja mechaninės. Ir viskas, tiek žinių. Pasiskaičiavau važiavimo valandas, šiandien 6, rytoj 5-6 ir poryt 5-6. Tai žodžiu, kiekvieną dieną po 5-6 valandas važiavimo, gryno važiavimo, ir tada pasieksime Belgradą. Šiaip ne taip, atvažiavim iki servisiuko, tempimais, netempimais, dar negana to sugedo diržo saktis, dabar neišėjai ištraukti. Tai dabar bus taip. Bet sakė, mechanikas nelabai ką gali padaryti. Kiek nugirdau, tol kol bandžiau išlipti iš mašinos. Tai tiesiog pabandys kuro sistemą prapūsti, gal tai pagelbės. Jo savininkas sako, who is driving? Me. You have balls. Tai, kiek girdėjau, tiesiog pabandys kuro sistemą prapūstą, ne? Neturi laiko, tai realiai dabar, aišku, geriausia būtų ano galo prapūst, bet dabar tiesiog suspūsim realiai purvą į baką. Į baką, ne? Nėra gerai, bet... Bet last option. Nes nuo bako sudėtingiau. Neturi laiką prieiti, gal galėtų klausimas, kaip prieiti, prisardyti, nes greičiausiai šlangai eina po sėdynėm, reikia sėdynės, viską, nu... Žinai, gal ir galim bandyti sėdynės prisardyti, jeigu ten esu buvęs, jie prieimas, aš buvau žinės. Valdai, šitą jau variantas, pagal viską, nes aišku, kad ne čia jūga, čia neaišku, po sėdynėm kažkaip ten būtų prieimas prie bako. Ten greičiausiai yra kuro štangas. Mes buvom tada, kai tvarkėm pas Milovičių, būtent Mielino. Tai tada jie buvo atrenkę visas sėdynės ar šiškios nuiminėjo, tai aš nemačiau, kad būtų, žinai, kaip būna. Supratau. Aš mačiau. Kur? Buvo. Ta atsisuko dar. Pasižiūrėjo iš viršaus. Buvo? Jo, laidžiu, kada pasižiūrėjo. Jeigu buvo, tai tada... Bet ten tokia labai maža atmė, žinai, su kamščiu. Kažkas tai tarp. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Gali bandyti. Okay. Greit iššovė. Jo. Nu, už kur pavyko. Veiksmas vyksta. Nu va, galiausiai situacija tokia, kad nupirkom tą paprastą pompikę. Tai raudono jūgo dabar atvažinėja ir bus gyvai iš tiesų ant tos pompikės. Nei mechaninės, nei elektrinės pompos dabar nėra. Biškį papompuoja, pagauna sistemą kurą ir automatiškai mechanikas sakė, kad nu, trauks tą kurą ir turėtų veikti. Tai vis papompuokit ir turėtumėt užbaigti savo kelionę taip sėkmingai. Faktas, dar pabandysime gauti elektrinę pusės baro, bet sakė, ir šitą sistemą turėtų suveikti. Tiesą sakant, ryti šitą sistemą su ta tokia guminė pompikė keliavo ir Slovakijos kelionė į Tatruose. Tai viskas veikia, tai žiūrėsim. Dabar mūsų laukia 5 valandas iki Drakulos. Faktas, kad tai bus jau vidurnaktis. Tai kažkur stengsimės netoli pernakvoti, kad rytoj jau anksti ryte galėtume su šviesa apžiūrėti, ką reikia apžiūrėti.
Jo, tai va pusė dienelės ir iškrito. Lakstant po parduotuvę, servisiukus, klausinėjant, kimyčinant ir panašiai. Nu, čia nieko nepakeis. Visgi mašinom 30 metų yra jau dabar, tai stebuklų nereikia tikėtis. Važiuojam, sakau Renaldai, man daug klausimų, parėjo Instagramą, davai, duok, atsakinėsiu. Tai va, tai pusiau žaidžiam, kol nėra autostrada, kol vingiuotas kelias, didelio greičio neišvystom, vadinasi, nėra didelio triukšmo pro langą. Galima žmogiškai pašnekėti kamerą. Išnaudojam visas galimybės. Zombinė. Va, ką turiu meniai, važiuojam karvės vidurį kelio. Tai šita nusprendė perėti kitą pusę. Ta prasme, čia atrodo visiškai įprasta, o žmogus eina. Vietos ir artėjau link kalnų. Centriniai kalnai Rumunijos, didžiausi kalnai Rumunijos. Aišku, tikrai ne kosminis aukštis, apie 2 km 600 yra pati aukščiausia viršukalnė. Bet su lygumomis, su lygumom, tai neblogas kontrastas, gražiai atrodo. Komentarą? Nežinau, gražu. Smagu, kad vėsų, nes jau tas karštas buvo pradėjęs varginti, tai atvėsų šios dienelės. Jo, klimatas visai pasikeidė. Ir matau, kad Rumunijai reikėtų net visų 2 mėnesių kelionės, ta prasme, čia 4-5 dienų tikrai per mažai tokiai šaliai. Jo, šalis didžiulė, o pamatyti tikrai yra ką? Kanjonai, tarpekliai, kriokliai, upės. Čia skaitus tas Karpatų regionas, ar ne? Jo, man atrodo.
nežinau, kaip tiksliai šitie kalnai vadinas. Ir labai įdomus tokie tie maži miesteliai. Vienas kitas ir pilį turi, nu, tokia savotiška Europos egzotika, galima sakyti. Dar geras pusvalandukas ir jau kažkur bazuosim, nes prie vandens. Turbūt prasčiausio kelio atkarpa visoje Rumunijoje, kiek važiavome, ne? Jo, turbūt atkarpai. Bet nu nieko nastabaus, užmiestis prie užtvankos. Bet jau tuoj bazuosimės. Po 5,5 valandos važiavimo, galiausiai prie užtvankėlės atvažiavom. Beveik toje pačioje vietoje, kur ir šiaip per Google Maps susiradau. Tai vienas žvėjas va čia su tokia mašinyte atvažiavęs žvėjoja. Matosi dar net dugninės susimetęs. 1, 2, 3, 4, 5 dugninės. Užtvankėlė biškių paleista, tai priekį dumblas, nelabai ir išsimaudysi taip patogiai. Bet svarbiausia, čia va visas lygus plotas aplinkui, mums tiek ir tai reikia. Sakė, jokių problemų galit stovyklauti. Apartamentai pastatyti. Buvo dėdulės tokiu pusiau vienaračiu. Šiaip kurie buvo populiarus, kur mes jų matėm. Pala, dabar aš galvoju, Albanijai gal. Kažkur buvo. Sakau, bairis tokiais keturiais keliauti būtų. Jeigu čia tada gautųsi prabanga, Renaldas dar užklausė tos dėdulės, kaip čia su meškom yra, nėra jo, sako, yra ir žvengia. Bet va, žvejoja per naktį, ten kitas yra tokia polisiavė, tai ten irgi žvejoja, tenais toliau irgi žvejoja, žodžiu, hebra žino, kad meškų yra, bet matomai susigyvenė, arba tiesiog labai neužklysta. Gaila, kad vanduo toksai pasiekęs, nei indų bus patogu išsiplauti, nieks čia neplaus, nieks nebris. Nei pačiam nusimaudyt, kadangi užtvanka, vaikšto vanduo. Pats puikiai tai žinau procesą, kai visos vasaros praleistas prie Kauno Marių sodė. Nu, bet ką darysi? Svarbu, ant lygios vietos pamiegosim. Nors Renaldas patoginsis vėl į mašinytę, nes jis statys palapinės, žodžiu. Na štai ir kompanija prisistatė. Tradiciškai miegos ir šią naktelę mašinuose. Nes tingi biškį palapinę statyti, plus baidosi meškų, nors dėdulė sėkmingai žvejoja. Kliovas yra, vienas kitas pabaško meškerytė. Man tai biškį daužo, noris jau eiti gulti, tai dar darysiu, nes kiek jau čia tų valandėlių. Dar tik po 11, bet jau. Šiandien visą dieną tvairavau. Aišku, tas vairavo nuovargis, ne, čia kažkas tokio blatno. Nors va 5,5 valandos, apie 5 valandos, 270 km, kažkas tai tokio. Vingiuoti tokių keliukų visą kelią, visą dieną. Tik dabar toks visas lipnus, nėra kaip nusimaudyti, tai užsidedu termomaikę, tai gerai tai, kad rankas lankstant, tu nejauti lipnumo. Tai čia iš tiesų termorūbai tuom ir gelbėja. Iš tiesų termorūbus dažnai dėl to deduosi, nes išsaugai tą miegmaišio švarą visų pirma. Savo lipnumo neperneši ant miegmaišio, neišpurvini. Ir kitas dalykas, pačiam šiltą miegoti komfortiškiau. Ir trečias dalykas, tai va to lipnumo kartais pavyksta išvengti nemalonaus. Nes jeigu miegočiau su paprasta maikutė, tai lanksta ir limpa tas kūnas. Nu, patys suprantat. Rytoj ieškosim, kur nusipliuškenti. Odų daug labai nėra, labiau mašaliukai, tai baika. Rytis biški geriau, bet dar toksai biški ir tuo pačiu pridusias. Sukosi galva. Atsigaus dar per porą dienelių, biški skyšį daugiau pagirs, ramiai pagulės, nevairuos, nedaug čirbė liko. Va dar 2 dienos ir viskas, mes jau būsime Belgrade. Ten bandysim 3-4 dienos apsistoti,
sustvarkyti jugo. Turim jau meistriuką, kitą meistriuką, kur sakė, sutvarkys viską, ko reikia. Taip pat ir atsarginių dalių užsipirksim. Ir tada grubiai rūpjūčio antrą bandysim išjudėti. Ir taip maždaug kokią rūpjūčio penktą jau pasiekti Kauną. Kol kas tokie preliminarūs planai. Dabar, kadangi tai va išpuolė su tais visais sugedimais automobilio, tai kiekvieną dieną po 5-6 valandas vairavimo. Bet yra preliminarus grafikas ir reikia jo laikytis. Man kompanija palaiko Varlinikas. Ačiū, kad žiūrėjot. Sutiksime rytoj, bičiuliai. Rytoj bus gražių tikrai vaizdų ir važiuosime vienu įspūdingiausių kelių pasaulyje. Čiau.